Ateikite čia. Gerai, Baltika. Na, norėtųsi šiek tiek paaiškinti situaciją po kolegos Estijos tam tikrų pareiškimų. Mes šiandien turėjau su juo telefoninį pokalbį. Na, tiesiog buvo pasakyta, kad jo įsireiškimas buvo nepiktavalis, taip jau įsprūdo, taip gavosi toj situacijai. Ir jis labai atsiprašo, ir atsiprašymas tas, sakykime, iš mano pusės yra priimtas, dėl to, kad manau, kad nepriklausomai nuo retorikos, projekto įgyvendinimo svarba yra daug didesnė. Aš galvoju, kad tokiam stambiam projektui įgyvendinti reikia labai gilios analizės, tam, kad nepadaryt klaidų. Ir manau, kad netgi koks tai prarastas laiko intervalas su kaupu atperka, na, klaidas, kurios galėtų būti padaryti. Aš nežinau, kodėl estai kelia klausimą, man taip pat šiek tiek kelia tas dalykas tam tikrą nuostabą, bet matyt, turi tam kokių tai priežasčių, nes suprantama, kad papildomas 100 km europinės vėžės, jis kainuoja. Na, kiek galima tiksliai atsakyti, kada padarai projektą? Na, milijardą litų, apytiksliai sakyti, labai apytiksliai. Kitas dalykas, tai kad vis dėlto, na, Europos parlamento kadencija eina į pabaigą. Ryšium su tuo keičiasi ir komisarai, ir visa kita, ir visa kita. Todėl norima, kad dar esant šitam parlamentui ir šitai Europos Sąjungos vyriausybė arba komisijai, kad projektas būtų pradėtas. Jūs supraskite vieną dalyką, kad nei Estija, nei Latvija negali prisijungti prie europinio geležinkelio be Lietuvos. Tas yra jiems labai svarbu. Ir tą mes turim visi suvokti. Ir mes tą puikiai suprantame. Kiek jūs mane įsižiūrėt, kad puikiai suprantame? Žinot, šiek tiek buvau nustebęs dėl to, kad ministrą Parcą pažįstu jau nuo 2006 metų, teko Klaipėdui, atsimena, ar ponas Arvydas Vaitkus, dar tuo metu buvo viceministru, tai teko kartu ir čia susitikti. Šiek tiek buvau nustebęs jo tokio nediplomatinių pasisakymų, tokia jo retorika. Nu, aš manau, kad, žinot, sunkus darbas kai kada priverši ir prie nesakingų žodžių. Tai yra stori dokumentų sektūrai. Šitą atsakymą žinosiu artimiausiu metu ir tikiuosi, kad vasario 3 dieną, kada dalyvausiu Taline ministro pirmininkų tarybos posėdyje, mes tikrai priimsim galutinį politinį sprendimą. Paprašau, patraukti mikrofonus prieš gražiąją ceremoniją. Jo, dabar...